Nusipelnėte daugiau? Terminuotų indėlių palūkanos net 2,5%. Inbank. Kaip miegojot? Gerai, žinot, stebėtinai gerai. Jo? Apsimiegojom, tikrai normaliai. Temperatūra tai padarė. Kambarių reikės. Look, you do. .6 track right. Oh shit, careful. Yeah. Yeah, but it's not, sorry. Yeah, I mean, what I can do? Was too fast there. I couldn't expect Yeah, that one. okay. Track right here. With Toyota, it's quite often like that. Yeah? Okay. I don't... So it's But okay, I think it's better to take care because that we was, are close to roll on Yeah, that situation, eh? yeah. Not, I think should be not too often. I was not afraid of that now, but in general, yeah, it's uncomfortable. I agree. No, not uncomfortable. Right. 500 meters will be speed limit at 50. I think carefully. Right. Good. Visovis. Yeah, careful. Gerėjausi Filipas darbu, nes žiauriai matosi, kad jisai aiškiai žino, ką daro, aiškiai žino, kur jisai yra ir keletą kartų tokių blūdų lyg turėjom, bet būna žmonės mato, kad pasiklysta ir tada jau nebežino, ką daryti. O šitas tak aiškiai sudėlioja, surandam. Bet visgi vieno prieš paskutinio waypointo nepaėmėm, ten kažkaip, nežinau, nesigavo, tiesiog pagalvojom, kad 20 minučių baudos yra geriau negu ten grįžti, gali būti, kad būtume praradę daugiau. Taip truputį gaila, bet visi ratai vietoj ir iš esmės gera grįžti čia į tą finišą, tiesą pasakius.
Ne, nestojam. Šiandieną Nani Roma turėjo problemų su Sentineliu, su įranga skambinančia, tai jam dabar šiandieną neveikia, tai jisai nei paskambint galėjo, nei mes jo girdėjom. Nu, žodžiu, čia panašu, kad su ta įranga darosi visokiausių dalykų, bet jisai, kaip pasakyti, kai buvom sustoję neutralizacijoje, tai jisai pats suprato, kad pas jį neveikia aparatas. Iki galo gerai, tai jisai ten visiškai neturėjo jokių pretenzijų. Tai va, tai šiaip tai tokia smagi diena, gražiai galiu pasakyti, man jinai savotiškai patiko. We missed the way. We know that the finish was here because we see it, and we checked what was the penalty for losing that waypoint, and we decide to go straight to the finish, and it's 20 minutes penalty. Let's see. I don't know if I think it was not so difficult to find at the end. Maybe it can be a good or a bad decision sometimes. We need to take decisions. Sometimes it's good, sometimes it's bad. It's like that, and sometimes you lose, sometimes you win.